Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Ekspertai pataria. Laida Ekspertai pataria pristato Danfos. Sveiki, mėly Žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Lina Lunieckienė. Ši žiema, kaip keletas pastarųjų, dėl nuolat apie nulį svyruojančios temperatūros ir dėl to susidarančio plikledžio, tikras išbandymas ne tik mums, mūsų automobiliams, bet ir stogo konstrukcijoms. Ant stogų susidarintys varvekliai kelia pavojų žmonių sveikatai bei lietaus nutekėjimo sistemams. Kaip žinoma, ledas šaldamas plečiasi ir laužo lietaus nutekėjimo sistemas. Taigi šiandien laidoje kalbame praktišką ir, sakyčiau, saugią temą. O studijoje svečiuojasi įmonės Danfos projektų vadovas Marius Žardalevičius. Sveiki, Mariau. Labą dieną. Taigi, kaip saugosime žmonės nuo varveklių ir stogus nuo varveklių ir ledų? Ta daryti reikia, nes bet kokiu atveju žvelgiant į varveklius, tai yra tiek grėsmė žmonėms, tai yra krentantis varvekliai gali pridaryti įvairių sveikatos problemų, tiek to pačiu automobiliams. Tai yra priparkavus automobilį, grįžus galima rasti visiškai, sakykime, pakitusių stogų arba be, tarkime, susidaužytų langų. Kas liečia, tarkime, jeigu žiūrėtume į plokščius stogus pastato, tai ten yra grėsmė, kad susirinkus didesniam kiekiui sniego, tiesiog tas stogas gali deformuotis, prakristi, neatlaikyti tos padidėjusios apkrovos. Tai jeigu taip žvelgti, kokius sprendimus renkasi pastatų savininkai, tai galėčiau išskirti, sakykime, tos tokius gal trys pagrindinius. Jie yra be pasikartojantis, sezoniškai be pasikartojantis, šia panašiai kaip, nu, nežinau, galima sulyginti su kalėdiniam dainom arba kalėdiniais filmais, tik tai šitie dalykai paminėti yra, sakykime, su gerokai teigiamesne puse, negu kovo su varvekliu. Tai vienas iš tokių, sakykime, scenarijų, ką bandoma daryti, tai yra tas probleminės zonas, tiesiog panaudojus stop juostą aptverti, tokiu būdu eliminuoti eismą ten ir apsaugoti žmonės. Tai čia iškyla kita bėda. Žmonės, tai yra nuo šaligatvio, yra nukreipiami šiuo atveju įvažiuojamą dalį. Tai mes iš vienos rizikos vietos perkeliam į kitą. Kuri rizikingesnė, čia jo galima vertinti, bet iš esmės tai nėra geras. Bet jau pasekmė yra, ar ne? Jo, faktiškai taip. Kitas scenarius, ką bandoma daryti, tai yra nuomojamas šiuo atveju bokštelis. Ir darbuotojas tiesiog mechaniniu būdu, gal kam ir patinka tas darbas, sunku pasakyti, tiesiog mechaniniu būdu eliminuoja tos varveklius, susikaupusi sniegą, ledą ant stogo krašto. Čia aš išvelgčiau tokius trūkumus, kad tai yra visgi reikia išlaidos, reikia išleisti tam tikrą sumą pinigų. Ir kitas dalykas, didesnė problema, tai yra vienkartinis sprendimas. Tiesiog vieną kartą tai padarius, mes tiesiog laukiame, kada ta problema atsikartos ir jos atsikartojimas ne nuo mūsų priklauso, tiesiog kaip oro sąlygos lems, taip ir bus. Ateis kita žiema, taip, ir vėl daina iš pradžių. Taip, tą pačią žiemą gali grįžti tą patį problemą, net ilgesnio laikotarpio nereikia laukti. Trečias sprendimas, pats blogiausias, ką matome, tai yra tiesiog nieko nedarimas. Tai yra faktiškai nuo problemos, nu, bėgimas. Nieko nesprendžiam, nieko nedarom. Tikimasi, kad neskirs savivaldybė baudos už pastato nepriežiūrą, kažkaip praslysim, tikimasi, kad žiema greitai baigsis, o ateinanti bus šilta. Tai čia toks, sakyčiau, labai neatsakingas požiūris, tai yra tiek rizikuojama žmonių sveikata, tiek transporto priemonė. Tai efektyvus ir ilgalaikis sprendimas būtų sumontuoti elektrinio šildymo kabelius. Tai garantuoja ledo ir sniego efektyvų nutirpinimą, latakų lietvamžių pralaidumą ir visos tos problemos, apie kurią mes kalbėjome, kaip ir eliminavimą. Tas sumontavimas gali būti tiek naujai statomose pastatuose, tiek jau egzistuojančiose pastatytose. Tai yra čia tokio, sakykime, renovacijos kažkokio etapo sudėtingo tikrai nereikia, viskas įgyvendinama gana paprastai. Tai kalbant, kaip visą tai padaryti, tai tiesiog, sakykime, taip, yra šildymo kabeliai dviejų tipų.
Vienas vadinasi savireguliuojantis šildymo kabelis, tai jeigu apie jį tai šiek tiek plačiau, jis keičia savo galią priklausomai nuo aplinkos temperatūros pokyčių. Tai kaip pavyzdys, kai lauke temperatūra yra aukštesnė, jis savo galingumą ir šildymo galią sumažina. Kai temperatūra sumažėja, atsiranda krituliai, jo galia auga ir tuo pačiu tirpinimo efektas taipogi. Išmanioji technologija. Taip, sakykime taip, tai yra išmanioji technologija. Žvelgiant iš montuotojo rangovo perspektyvos, tas kabelis yra patogus tuo, kad mes jį galime karpyti reikiamais ilgiais. Tai tarkim, jis atvykęs į objektą, atsivežęs ryte to šildymo kabelio, jis vietoje gali pakarpyti reikiamais ilgiais ir visą tą montavimą atlikti. Tai toksai, sakykime taip, universalumas ir pritaikymas individualiam projektui. Toliau yra šildymo kabeliai pastovaus galingumo. Jie realiai, kai termostatas juos įjungia, jie šildo vienodą galę. Šito kabelio privalumas būtų toks, kad jis, kaip, sakykime, išlaidų prasme yra mažesnės išlaidos, jis pigiau kainuoja. Tai dažniau Lietuvoje, jeigu taip pasižiūrėti į statistiką, latakai, lietvamžiai, stogo kraštas yra savireguliuojantis šildymo kabelis, o pastovaus galingumo šildymo kabeliai, jie, sakykime, taip turi privalumą, kai yra plokščias stogas, tarkim, logistikos centras, parduotuvė kažkokia, didelis šildomas plotas. Tai ten tie tada kabeliai patampa patrauklus, nes projekto vertė, investicija į tą išlaidos įrangai yra gerokai mažesnis. Tai va, tokie būtų skirtumai. Aha, žiūrėkite, atėjo žiema. Susgribau, pamiršau aš tuos varveklius. Ar aš galiu žiemos vidury įgyvendinti, įsidiegti šitokią sistemą? Čia, sakykime taip, ką pastebime, ir tai kiekvienais metais kartojasi, daugiausia užklausų noro montuoti tokias šildymo sistemas atsiranda, kai iškrenta pirmas sniegas. Tai tada žmonės supranta, kad visgi jau vasara praėjo seniai, ir tie žiemos tos problemos, jos vėl artėja, be pasikartos ir taip toliau. Rošk rogutės, žiemą vasarą. Čia panašiai kaip tas pajokavimas apie kelininkus, kurios žiemą netikėtai užklupo. Tai va čia tas, jo, tas dalykas ir jo. Tai jeigu žiūrėti iš įrangos, sakykime, techninės pusės, tai yra šildymo kabeliai, kurios galima montuoti esant temperatūrai net minus 50 laipsnių. Tai, sakykime, taip, nepatarčiau to daryti, bet pati įranga, pat šildymo kabelis be problemų. Jis prie tokios temperatūros nesulūžta įlenkiant ir taip toliau. Tai visa tai įmanoma. Tai bet iš kitos pusės, rangovui dirbti esant žemai temperatūrai, plus krituliams, ledui, sniegui, visgi nėra patogu ir tuo pačiu nėra labai saugu. Tai rekomendacija visgi tokius darbus vykdyti šiltuoju metu ir taipogi kai atsiranda sniegas, skubama tą daryti, ne visada įgyvendinimas yra, sakykime, taip optimalus, teisingas. Tai ką reikėtų padaryti, tiesiog teisingas sistemos suprojektavimas konkrečiam objektui, sudėliojant visus reikiamus gaminius ir įgyvendinant tą projektą pagal konkrečius reikalavimus. Kai skubama, dažnai tie etapai praleidžiami ir kitas dar dalykas, kai yra, sakykime, tai pas rangovus daug užklausų vienu metu, tai tas užsakovas, jis derybinės galios neturės. Tai jis faktiškai tada ir už tos darbus tikėtina, kad sumokės iš tikrųjų daugiau. Gerai, nusileiskime dabar nuo stogų ant žemės. Ledas pavojingas ne tik stogams, kaip žinome, bet ir ant žemės. Šią žiemą jau turėjome ne vieną rytą su plikledžiu, kuomet ligonės užpildo griuvę, susižaloja žmonės. Ar jūsų devi kabeliai, kuriais jūs dėgit ir prekiaujat, gali išspręsti šią problemą? Taip, tai išsprendžia tiek saugumo problemą, apie ką jūs kalbėjate, bet tuo pačiu eliminuoja, atlaisvina nuo, tarkime, nuolatinio mechaninio sniego ledo valymo, nuo druskos mišinių barstymo. Taip pat apsaugome dangą, tai yra jos, sakykime, nuo ledo, jinai deformuojasi vienai par kitai, priklausomai nuo tipo. Tai va, mes čia apsaugome ir tą. Šildymo kabeliai gali būti instaliuojami įvairiose dangose. Tai yra tiek betone, tiek asfalte, tiek po trinkelėmis. Tai tą tokį sprendimą tinkamą rasti iš tikrųjų labai lengva. Tai jeigu pasižiūrėti, kur tai naudojama, jeigu taip apžvelgti dažniausia naudojimą. Nu, tai jeigu privatus namas, tai yra įvažiavimas į garažą.
laiptų pakopų apsauga nuo apledėjimo. Tai mes turime sausus, saugius laiptus šiuo atveju ir tas yra patogu. Kas liečia, tarkime, komercinius pastatus, daugiabučius visuomeninius, tai ten dažnai būna įvažiavimas į požeminį parkavimo garažą, tai ta dalis irgi apsaugo nuo apledėjimo ir efektyviai. Toliau, ką mes dar turime, tai yra, sakykime taip, ką aš gal išskirti norėčiau akcentuoti, tai yra gydymo įstaigos. Visgi, jeigu ten dažniau instaliuoti apsaugą nuo apledėjimo, tai pacientams tiek patekimas į gydymo įstaigą, tiek išvykimas bus saugesnis ir patogesnis. Ir tuo pačiu būdu mes išvengiame papildomų traumų, tai yra dar didesnio gydymo įstaigų apkrovimo. Jeigu žvelgiant, tarkime, kartais vartotojai nori, sakykime, taip, mažesnės instaliuojamos elektros galios, tai yra tikėdamasi, tai pakankamai logiška, kad būtų sąnaudos mažesnės. Tai tarkim, įvažiavime galima šildyti ne visą dalį, o tiesiog provežas. Tokiu būdu mes turime mažesnį šildomą plotą, bet jis suteikia reikiamą rezultatą. Čia tik svarbu, reikia atkreipdėmėsi, koks transportas judės. Tai jeigu tai yra lengvieji automobiliai, provežos gali būti siauresnės, kas akivaizdu. Jeigu yra logistikos centras, sunkusis transportas, gamyklos, tai ten provežų plotis natūralu turi būti didesnis. Kabeliais apšildomas stogas, takai, gatvės, asfaltas, skamba išties labai patraukliai. Bet šiuo metu įsidiegus šias sistemas elektros kainos, elektros naudojimas, tos sąskaitos elektros, jos tikriausiai būtų milžiniškos. Ir taip ir ne. Tai priklauso nuo to, kokį mes valdymą pasirinksim. Žvelgiant į energetikos išteklius, taip tendencija akivaizdi, tai yra ne tik elektros energijos, bet ir kiti šaltiniai brangsta, tai svarbu pasirinkti protingą valdymą. Jeigu taip žvelgiant į tokį paprastą prieimą, standartinį valdymą, tai tuo atveju termostatas matuoja tik tai lauko temperatūrą. Tai yra vienintelis ir pagrindinis kriterijus, pagal ką šildymo sistema įjungiama arba išjungiama. Tai tarkim, kai nukrenta temperatūra žemiau nustatytos ribos, visą laiką bus palaikomas šildymas. Tai šitas kelias nėra teisingas, išmanusis valdymas, ką jis daro, jis matuoja ir antrą parametrą, ne tik lauko temperatūrą. Tai yra drėgmė. Tai tas drėgmės nustatymas, čia yra faktiškai kritulių nustatymas. Tai tarkime, jeigu lauke yra šalta, bet sausa, tas išmanusis valdymas iš šildymo neaktyvuoja, nes jis mato, kad nėra ką tirpinti, tiesiog tik žema temperatūra. Tai tokiu būdu taupoma elektros energija. Tuo atveju, kai matuojam tik temperatūrą, esant žemesnei, šildys yra krituliai ar nėra. Tai va, čia yra raktas visgi tas papildomas drėgmės matavimas. Toks scenarijus, tai yra su abiejų parametrų matavimu, sutaupo iki 75% eksploatacijos išlaidų. Tai yra ženklus, tikrai didelis skirtumas ir žvelgiant tiek į tas padidėjusias elektros energijos kainas, tai atsipirkamumas protingo valdymo patampa dar greitesnis. Tai iš esmės mes vienareišmiškai visada rekomenduojame dėti tą išmanų į valdymą ir tokiu būdu užtikrinti grinai taupimą. Tai va, čia yra raktas. Tikriausiai turit paskaičiavimus, per kiek laiko atsipirktų tokios sistemos įdėjimą. Jo, atsipirkamumas priklauso nuo šildymo ploto dydžio arba latakų ilgio. Tas mes nėra vienodas skaičius, nes kuo didesnė sistema, tuo tas valdymas atsiperka greičiau. Bet jeigu žiūrint į, tarkime, nežinau, privatų namą su ta instaliacija, tai mes kalbame, jeigu žiemos su daug sniego, tai dvi žiemos, du sezonai. Ir atsipirkamumas yra, tai yra tikrai pakankamai greitas. Kitas dar dalykas, kas yra patogu, termostatas turi du nepriklausomus išėjimus. Ką mums tai duoda? Tai šiuo atveju mes su vienu termostatu galim nepriklausomai valdyti dvi atskiras zonas. Tai jeigu pasižiūrėtume į namą, šlaitinis stogas, kabeliai sumontuoti latakose lietvamzdžiuose šiauriniai pusėje ir pietiniai. Tai pietiniai pusėje natūralu, kad ypač padėjus saulei, nutirpintas ledas bus gerokai greičiau negu šiauriniai. Tai tas termostatas, ką jis padaro, jis tiesiog tą pietinę pusę, jau kai darbas bus padarytas anksčiau, atjungs ir tęs darbą tik tai šiuo atveju šiauriniai pusėje. Tai va dar tokiu būdu mes dar galime taupyti. Tai galioja nebūtinai stogo abi pusės, gali būti vienas išėjimas naudojamas
tako ir laiptų šildymui, kitas stogo. Ir tokiu būdu mes diferencijuojame ir dirbame nepriklausomai ir taupome elektros energiją. Kitas atvejis laiks nuo laiko iškylantis, kai, sakykime, privataus namo ar kotedžo savininkas nori įsidiegti elektrinio šildymo sistemą, tačiau jį riboja įvado dydis, elektros įvado dydis. Tiesiog jis negali sauliais dar papildomai tokios suminės apkrovos. Tai termostate galima nustatyti prioriteto funkciją, kas tai yra šiuo atveju, tai tiesiog vienu metu abi sistemos neveikia. Pradžioje veikia tik prioritetinė, ten nutirpinamas ledas sniegas, jinai atsijungia ir tik ją atsijungus jungiasi antra sistema. Tad vienu metu didelių sąnaudų elektros energijos nėra. Tai va čia dar vienas raktas, kaip netgi atrodo, mes atsiriamėm į įvado dydį, kuris yra per mažas, bet mes vis tiek išlaviruot galim ir įdiegti sistemą. Tai bet kuriuo atveju išeitis yra. Taip, tai ta sprendimas randamas individualiai. Sakykit, ar šiuos kabelius galima panaudoti dar kokiamis kitomis kryptimis, ne vien tik šiomis populiariausiamis, apie kurias jūs kalbėjote? Koks tai, dar platus, tas panaudojimo spektras, kokio pločio jis? Jo, pakankamai platus, tai gal tokius papasakosiu labiau pradžiai, tokius, sakykime, taip, Lietuvoje gal ne itin dažnai sutinkamus, bet sutinkamus. Lietuvoje yra, kaip pavyzdys, gamyba modulinių vonios kambarių į kruizinius laivus. Tai tie kabeliai, kaip vonios kambario jau pilnai surinkto dalimi, atsiranda tiek kruiziniuose laivuose, tiek statomose viešbučiuose. Tiek Lietuvoje, tiek užsienį. Šiuo atveju, sakykime taip, žvelgiama jau į laiko sąnaudos ir darbuotojo sąnaudos. Tai gamykloje tas modulis pagamintas, jis pagreitina statybas. Tai va, tai kaip pavyzdys, toliau sporto aikštės, tai yra ar būtų stadionas, ar teniso kortai, ar su dirbtinė danga, ar su natūrale, ten irgi instaliuojami po jie šildymo kabeliai ir tokiu būdu mes naudoti sporto aikštę galime ilgesnį laiką, negu standartiškai būtų be to šildymo. Prancūzijoje, Italijoje vynogynų ūkiai irgi šildomi kabeliais. Mums čia taip egzotiškai skamba nuo varveklių prie vynogių. Jo, tai va tas, o Lietuvoj tai šiltnamėse naudojama, tai yra, kad pagreitinti derliaus gavimą, ilgesniam laikui jį užtikrinti. Girdyklose, tarkim, gyvūnų beauginant, užtikrinant vandenį ir esant žemesnei temperatūrai. Kas populiaru, tai yra vandentiekio vamzdyno apsauga nuo užšalimo. Pavyzdys, vandentiekio vamzdynai ar blogai izoliuoti, ar nėra pakankamai giliai žemėje, tai iškyla tiesiog rizika, kad tas vamzdis užšals ir ką mes turėsime? Mes turėsime tiesiog dieną, o gal ir daugiau, niekas nežino, tai yra be vandens. O tai yra tikrai diskomfortas. Kitas dalykas, kas dar to pasiekoje gali atsirasti, tai yra besiplinčiant ledui, vamzdis gali įtrūkti. Tai yra remonto, ganėtinai kartais ir brangaus rizika. Tai yra, jeigu užpils, tai gali užpilti jūsų būstą, bet gali užpilti ir kaimynų būstą. Draudimas taip padeda, bet vis tiek tai yra pakankamai didelis vargas. Tai va, čia kas padeda šildymo kabeliai, jie, sakykime taip, yra pakankamai universalūs. Jos galima sumontuoti ant vamzdžio paviršiaus, arba tais atvejais, kai mes to negalim padaryti, vamzdis yra sienoje, vamzdis yra žemėje, tai galima šildymo kabelį leisti vamzdžio vidų. Jis yra sertifikuotas, tinkamas naudoti su geriamuoju vandeniu. Tai jis nekeičia vandens sudėties jokiais būdais, tai va čia irgi ganėtinai patogu, tiesiog reikia specialaus sandariklio, kurio pagalba mes tą kabelį įveriam į vidų ir užsandarinam tą vietą. Ir savireguliuojantis kabelis, tarkime, jis yra iš karto su kištuku, tai vartotojas tiesiog gali kištukinį lizdą įjungti ir turėti, sakykime taip, investavęs vieną kartą, jis turi ilgalaikę apsaugą nuo vamzdžių užšalimo ir visų bekylančių to pasiekoje problemams. Tai va, tas yra ganėtinai patogu. Į ką gal norėčiau pabrėžti, kad tai yra labiau prevencinė priemonė. Tiesiog reikia laiku įjungti ir laiku jau išjungti, kai mums to nereikia. Nes kartais bandoma, sakykime, taip tą šildymo kabelį panaudoti jau užšalusio vamzdžio atitirpinimui. Tai čia atsakymo, kiek tai užtruks, nėra labai individualu. Čia toksai jau, sakykime, gaunasi visiškai pasidaryk pats eksperimentas. Tai visgi reikėtų iš anksto tą įjungti. O kas tendencija sparčiai populiarėjančia, tai yra
elektrinio šildymo kaip pagrindinio šildymo šaltinio namuose, privačiam name, kotedžio. Tai jeigu mes pasižiūrėtume dabar statomus namus, tai yra jie, sakykime, taip yra aukštos energetinės klasės, šildymo galios poreikis yra itin mažas. Tai šiuo atveju tiesiog panaudojus pakankamai nedidelį kiekį šildymo kabelių, jo sumontavus grindyse ir kombinacija su saulės jėgaine, tai yra gali būti tiek jinai ant namo sumontuota, tiek nupirkta parke jėgainių, ir mes turime labai, sakykime, taip paprastą sistemą, bet tai mums duoda vieną gerą dalyką, tai yra komponentų yra labai mažai ir mes turim patikimą ilgalaikį šildymo šaltinį. Ir komfortiška tuo pačiu. Jeigu mes palygintume, tarkime, su vandeniniu šildymu grindiniu, tai ten šildymo šaltinis gali, tarkim, būti dujinis katilas, gali būti populiarus dabar šilumos siurbliai, oras, vanduo. Tai ten, jeigu pasižiūrėtume, visa ta sistema susideda iš gerokai daugiau komponentų. Tai yra tiek cirkuliacinis siurblys, pats vien šilumos siurblys, oras, vanduo, jame yra tūkstančiai komponentų. Tai va, tai visa tai žvelgiant, tiek įranga kainuoja gerokai brangiau, tiek jos sumontavimas kainuoja brangiau. Ir laiko užima ilgiau, tikriausiai tuos visus komponentus. Aišku, sakykime taip, lyginant su elektrinis šildymas eksploatacija, ta kas mėnesį kainuos brangiau. Ypač taip, prieš šių dienų aktualijos. Bet kadangi mes turim saulės jėgainę vienas dalykas, gaminam elektros energiją tiesiog iš saulės gavę iš gamtos, kitas dalykas, įrangą išleidžiam gerokai mažiau pinigų. Tai tas skirtumas mėnesio, sakykime, sąskaitos, mes turim pakankamai didelį rezervą, žvelgiant į perspektyvą. Tai mes tą galime išnaudoti. Kitas dalykas, jokio aptarnavimo nereikia ir gedimams, kam sugesti, faktiškai nėra kam. Tuo priešingu atveju, su visais tais daug komponentų, ten reikės tiek aptarnavimo, tiek tarnavimo laikas, kai kurių gaminių yra tikrai ribotas. Tai ten investuoti laiks nuo laiko reikės. Tai čia tas žvelgiant, sakykime, nereikėtų žvelgti vien į eksploatacijos kainą, kiek man per mėnesį kainuos. Čia tų sudedamųjų yra, nu, iš esmės, gerokai daugiau. Tai va, įsivertina žmonės, kam jiems vargti, paprastai, pigiai įrengiamas elektrinis šildymas, turi komfortą ir gyvena be jokio, sakykime, papildomo aptarnavimo poreikių, kviest meistrą ir taip toliau. Mario, mes reikalingumą kabelių DVI sistemos išsiaiškinom, o dabar patarkite, kaip išsirinkti tuos geruosius, tikruosius, painuosius kabelius. Tai jeigu žvelgiant, sakykime, taip į šildymo kabelio, kuris tarnauja savo, sakykime, tą laikotarpį, tai pakankamai atšiaurimis sąlygomis. Jeigu žvelgiant kabelis, kuris latakė lietvamžiuose yra, tai yra tiek temperatūrų pokyčiai, tiek drėgmė, lietus, sniegas, taip toliau. Žvelgiant į kabelį, kuris sumontuotas įvažiavimą į požeminį parkingą, tai mes ten turime pakankamai jėgas tiek iš viršaus gniuždymo, tiek tempimo įvairios deformacinės. Tai tie kabeliai, jie turi būti tikrai patikimi ir atlaikyti, sakykime, pakankamai ilgą laikotarpį. Nes jeigu vien taip žvelgiant į techninę charakteristiką, nu, tarkim, galingumas vienas kaip, tai taip, kas iš to, kad nupirkus šildymo sistemą gerokai pigesnė, bet ją po 2-3 metų reikės keisti, nes tiesiog tų sąlygų, apie kurias aš minėjau, tą šildymo sistemą nesugeba atlaikyti. Tai pastebiu, kai būna kartais, tai yra pabandė pigų variantą elektrinio šildymo sistemą, jei išėjus iš rikiuotės po 2-3 metų, jau klientas nenori antrą kartą eksperimentuoti tą pačią linkmę, ir jis renkasi patikrintą kokybišką gaminį ir keičia šiuo atveju mūsų gaminius ir tada jau viskas pakankamai tvarkoja. Nes kaip pavyzdys, daliai šildymo kabelių, šildymo kilimėlių yra suteikiama 20 metų garantija. Tai yra tikrai ilgas laikotarpis ir jeigu taip žvelgt į garantijų, netgi garantinio laikotarpio palyginimą galim padaryti. Dalis gamintojų jie suteikia tam tikrą periodą garantijai, bet ten garantija yra tokia, kad jeigu gaminys sugenda, jums tiesiog suteiks naują. Kaip praktikoje pakeisti gaminį, kuris yra grindyse užbetonuotas, kuris yra įvažiavime į garažą užbetonuotas, tai tas pakeitimas iš esmės yra toks teorinė galimybė. Tai čia sakyčiau tokia teorinė garantija plus rinkodarinis toks triukas. Mūsų garantija yra pilna vertė, mes suteikiam garantiją tą 20 metų, tiek pačiam šildymo elementui,
tiek visai, sakykime, dangai. Tai kaip pavyzdys, jeigu kažkas kabeliu atsitinka, serviso tarnyba su specialiu prietaisu gedimą gali nustatyti tiesiog plytelės, tarkim, mano kaip pavyzdys dydį plytelės tikslumu, demontuoti viską, viską sutvarkyti, gražinti dangą atgal ir vartotojui, klientui visa tai nieko nekainuoja, nes mes suteikėm garantiją, kaip minėjau, tiek šildymo elementui, tiek visai dangai. Tai va tokiu būdu mūsų garantija, tai yra Danfoss Devi, gana stipriai skiriasi nuo kitų rinkoje esančių garantijų. Tai tiesiog patarimas, jeigu norima kokybiško daikto su pilna vertė garantija, tikrai verta rinkti šitą gamybą. Ačiū Jums už pokalbį. Noriu priminti, kad šiandien laidoje ekspertai patarė svečiavosi bendrovės Danfoss projektų vadovas Marius Žardelevičius. O jį kalbinau aš, Lina Luneckienė. Gražių dienų Jums. Laida ekspertai patarė pristato Danfoss. Ekspertai patarė.